dėl uždarosios akcinės bendrovės Širvintų šiluma centralizuotų teikiamo šilumos kainų dedamųjų nustatymo pirmiesiems 2018-2020 metams bazinės kainos galiojimo metams. Tarybos nariai, ar turite klausimų, prašau. Aš turiu klausimą. Pirmiausia, atsakytis BNS, man pasidėjo informacija, kad kaina mažės apie 0,04 cento vieną kilovatvalandę. Man iš karto kyla klausimas, kodėl taip mažai, reiškia, mažės ta kaina. Kadangi mes nusirinkome lapkričio 16 vietos šilumos tiekėjai. Tai gerbiamas mano jūsų klausimas. Koks tai suformuoti konkrečiai klausimas? Aš noriu paklausti, kodėl šitas tokia yra aukšta šilumos kaina. Gerbiamas šilumos ūkio direktorius yra, gal jums galėtumėte jūs šitą klausimą. Čia jūs savo tokių jūsų čia pasisakymas, ar galėsite pasakyti po balsavimo. BNS spaudos centre informacija, tai kitai kvailina mūsų jaunų gyventojus, kurie gauna tą paslaugą. Turėtumėt atsakyti į jo klausimą. Šiaip tai kaina nustato ir nagrinėjo beveik 2 metus, daugiau 2 metų valstybinė kaina energetikos kontrolės komisija. Jie išnagrinėjo mūsų ir turtą, kūras, darbo užmokestis ir remontus, visas sąnaudas, pajamas ir suskaičiavo tokią kainą. Ta 14-15 vieta, dabar jeigu lyginam pagal įmonių dydžius, tai šiai dienai mūsų kaina yra mažesnė, sakykime, už Kauną šilumos kainą ir dar už eilę didesnių miestų. Tai turėjimas šitos kainos ir jos nedidėjimas per paskutinį laikotarpį, kai aplinkui kyla visos kainos, tai mąstam, kad tai yra pasiekimas turbūt. Ačiū direktoriui, gerbiami tarybos nariai, prašau. Ne, direktoriui, ten yra išdėstytos Lietuvos šilumos tiekėjų asociacijos visos dedamosios ir mes matom. Kiek atlyginimai yra ir, pavyzdžiui, remontų nevykdomi ir panašiai kyla klausimas, kad vis tik tai reikia galvoti apie ateitį. Gerai, aš turiu valdybos pirmininkę, nori kažką pasakyti. Prašau. Iš tiesų, direktorius nepaminėjo labai svarbių priežasčių, kaina būtų ne tik mažai, bet turbūt ir smarkiai didėjusi, jeigu valdančioji nebūtų įtraukusi tam tikrų sąnaudų susijusių su nekilnojamu turtu, išlaidų, kurios buvo padarytos praėjusioje kadencijoje valdant gerbiamam Jozoniui. Tai jūs, direktoriau, pasakykite, kokia tai suma galėjo būti neįtraukta, jeigu šios kadencijos taryba nebūtų patvirtinusi. Maždaug į kainą būtų padidėjusios, sąnaudos būtų padidėjusios apie 130 tūkstančių berods. Ačiū direktoriui, ačiū valdybos pirmininkė ir administracijos direktoriui, gerbiami tarybos nariai, jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? Kas prieš? Susilaikė? 18 už.